Sveiki. Šis video apie įsikėlimą duomenų iš PostGIS duomenų bazės. Ir šis procesas yra truputį sudėtingesnis negu procesas įsikeliant duomenis iš shape failo, GDB, JPackage ar Spatialite. Na ir sudėtingumas slypi tame, kad mes turime žinoti prisijungimus. Pabandykime. Įgime į naršyklės skidelį, pasirenkame PostGIS ženkliuką ir spaudžiame dešinį. Nauja jungtis. Štai gauname tokį gana grėsmingai atrodantį langą, bet žinant visus būtiniausius parametrus, prisijungimas bus gana lengvas. Taigi, įrašykime duomenų bazės pavadinimą. Čia galime įrašyti bet kokį, tarkim, testinis. Mums reikia žinoti stoties numerį ar pavadinimą, kadangi PostGIS duomenų bazė yra mano kompiuteryje, tai prisijungimas bus per localhost. Jeigu jūs neturite šios duomenų bazės, tai greičiausiai turėsite kreiptis į IT skyrių, kuris jums suteiks visas prieigas ir detales. Taip, duomenų bazės pavadinimas bus GISDB, taip vadinasi mano GIS duomenų bazė. Ir dabar reikia mums įvesti naudotojo vardą ir slaptažodį. Paprašome taip pat rodyti lenteles be geometrijos. Na, ten galime laikyti ir statistinės lenteles. Tai pabandykime jungti. Rašo, kad testinis buvo sėkmingas. Ir spaudžiame OK. Taip. Taip. Čia jau buvo prisijungimai prie kitų duomenų bazių. Taigi testinis jau yra įjungtas. Taip. Blogybė tame, taip jis paprašė mane slaptažodžio ir kiekvieną kartą, kai jungsitės prie duomenų bazės, greičiausiai nenorėsite kiekvieną kartą įvesti duomenų, įvesti slaptažodį ir vardą, tai siūlau tiesiog nustatyti parametrus, eikime keisti jungti, įveskime vėl naudotojo vardą, įveskime slaptažodį ir saugoti ir OK. Taip, na va, prisijungiame prie duomenų bazės, testinės duomenų bazės ir galime, tarkim, įkelti pelkių sluoksnį. Taigi, tai, kaip ir minėjau, didžiausias sunkumas yra susikonfigūruoti prieigą, o po to visa duomenų bazės elgsena yra tokia pati, lyg eitumėm į JPackage ar Spatialite. Na ir dar galite kurti PostGIS prisijungimus vėlgi per naršyklių langus, pasirinkdami PostgreSQL skyrelį. Tai tokiu būdu mes prisijungiame prie PostGIS'o.